Sveiki, taigi vieną kartą per 8 metus Jungtinių tautų ekonominių, socialinių ir kultūrinių teisių komitetas nagrinėja padėtį su žmogaus teisėmis Lietuvoje vat, per pastaruosius 8 metus. Tai šiais metais, vat, dabar yra tas metas, dabar yra tie 8 metai. Ir mes darysim tą apžvalgą Jungtinėse tautose. Jungtinių tautų ekonominių, socialinių ir kultūrinių teisių komitetas tai yra teismas, specializuotas teismas, kuris nagrinėja, ar valstybė nepažeidžia ekonominių, socialinių ir kultūrinių teisių paktą. Tai yra toksai, reiškia, tokia tarptautinė sutartis, ekonominių, socialinių ir kultūrinių teisių paktas ir Jungtinių tautų ekonominių, socialinių ir kultūrinių teisių komitetas yra teismas, kuris yra sukurtas tam, kad nagrinėtų, ar Lietuva nepažeidžia šitą dokumentą, šitą sutartį. Lietuvos Seimas šiuo metu draudžia Lietuvos piliečiams skūstis į šitą teismą ir be Lietuvos Seimo leidimo tik tai vieną kartą per 8 metus galima tenai rašyti skundus. Tai vat vienas iš tų 8 metų reiškia, apžvalgų, viena iš tų apžvalgų yra dabar. Sekantį kartą tai bus už 8 metų, tai yra 2031 metai, sekantį kartą. Aš esu parašęs 20 skundų, pasinaudojęs progą, tai dabar pakalbėkim apie mano 20 skundų. Taigi, skundas numeris vienas yra dėl tų prakeiktų pensijų. Aš tiek daug problemų Lietuvoje suturėjęs dėl tų pensijų, dėl to, kad bandžiau padėti tiem pensininkam. Lietuvos pensininkai nėra protingiausi žmonės, dėja dauguma yra pakankamai kvaili žmonės, nesupranta nieko, bet jų pensijos yra iš tikrųjų mažos ir tai pažeidžia tarptautinius žmogaus teisius. Problema kur yra su tom pensijom? Europos socialinė chartija nustato, kad pati mažiausia pensija turi sudaryti 50% medianinės algos į rankas. Tai, nu, truputį daugiau, nu, maždaug 2 kartus daugiau turėtų būti nei dabar. Lietuvos Seimas draudžia Lietuvos piliečiams skūstis į Europos socialinių teisių komitetą. Europos socialinių teisių komitetas tai yra teismas, kuris nagrinėja, ar Lietuva nepažeidžia Europos socialinę chartiją. Tai Lietuvos Seimas draudžia tenai skūstis ir draudžia į Jungtinės tautas skūstis. Tačiau Europos socialinių teisių komitetas nenagrinėja iš viso skundų iš Lietuvos dėl to, kad Seimas draudžia. Seimas draudžia dėl to, kad Lietuvė visą laiką balsuoja už tos pačius idiotus, dėl to niekada neleis. O Jungtinių tautų ekonominių, socialinių ir kultūrinių teisių komitetas nagrinėja skundus prieš Lietuvą, bet tik tai vieną kartą per 8 metus. Va tik tai dabar ir viskas, daugiau nenagrinės, bet priima privalomus sprendimus ir Lietuva turi tai įvykdyti. Tai dabar ką aš bandau su tom pensijom padaryti? Aš bandau įtikinti Jungtinių tautų ekonominių, socialinių ir kultūrinių teisių komitetą, kad jis priimtų tokį pat sprendimą prieš Lietuvą, kaip Europos socialinių teisių komitetas. Suprantat? Kad jis paimtų jurisprudenciją iš Europos socialinių teisių komiteto ir perkeltų šitą jurisprudenciją į Jungtinių tautų jurisprudenciją, į savo jurisprudenciją. Ir tai priverstų Lietuva pakelt minimalias pensijas iki 50% medianinės algos į rankas. Prisirašykite prie mano kanalo, o jeigu jums reikia parašyti skundą į Europos žmogaus teisių teismą arba aukščiau į Jungtinių tautų organizacijos teisminės institucijas, parašykite man e-mailą arba paskambinkite per WhatsApp'ą.